Sveiki visi, čia Tomas ir mes su Robertu žaidžiam išgyvenimą. Va čia Robertas ir čia aš mano naujas kinas. Yeah, gerai atrodo, yeah. Gerai, einam kirtis medžio, nes jau greit naktis. O, Enderman. Aš padarysiu, be. Gerai, greičiau. Aš nenoriu miegot. Lyg dar pradės, bus dar baisiau. Dar jeigu, Tomas? Nepykite, jeigu kas nors parašys, nes čia tas servas toks yra ir čia žmonių visai normaliai, tokių draugų mano yra, dėl to jie galbūt rašinėsis. Gali būti kas nors parašyti. O, eks. Juk sakiau komitą. Nesikūs, tu daryk pikį eksą ir prikas konglės, adako nors, nes mes turim torčių turigi. Šiek neprigavovas. Aš jau pradėt statyti nuom. Gerai, aš tau 2 ir 3 dirbti. Čia jau. Šitą. Kur šanys dėstų, man pasakyko? Nu ko, aš žinau, ką tau, ne? Ei, nu tai gerai, aš dar... O, kažkas pakeitė, tai zėdys. Nu tai admina. Galiai. Visas vaderos nebūt. Nu tai gerai, nu, kiesius. Ai, šiandien prikasius taip. Ne, tu eka, kas įnyks nevudo, tu, žinai, visokios anglės. Nes mama nusarė. Tai gal aš tau atidau savo kyrį, aš man taip narė. Ne. Čia jau. Nu, kūtų sender mums mums persikė, iš kur iškės mums? Iškės, kad nu, iš nekreipkite dėmesio, čia jo sesuo ar kaišė. Nekreipkite biškį dėmesio. Čia su jo šeimyna kažkas netaip. Exactly. Jeigu numesim biškį angliškų frazių, nepykit. O, blin, man kaput. Tiesiai šviesiai sakau. Endermanui bandėjau hitint. Jeigu reikės kraftim, tai buvo tik čia šitą. Aš turiu. Bet aš dabar Enderman bijau. Kur jums bijau? Svart padėt? Padėt geriau, nes aš man labai. Ne, jau, daug iškėt. Jau, kur, bet turi, aš čia normaliai, jau sakadžiu. Enzo, kaip išbijau, dabar Enderman. Jeigu laukite kitos išgyvenimo serijos su manimi ir galbūt Robertu, tai parašykite į komentarus jo. O jeigu nelaukite, rašykite ne. Kur tu esi? Pužėm. Šitą. Svorbs. Pametė. Kur? Ai va, stones. O, kur tas Endermans bi? Neblėksano, iš vojas iškėris. Ne, kažem. Gera šištas, maninas, kaip čia dar. O, matau tam pažiūrėm. Kur tu čia? Pur čia į greta. Ne, jeigu aš tik pritausiu, tai tavai. Mano. Ja, vien cobblestone paėmėjau netyčia. Agi, kur dėt, aš turėjau 6 stulų. Kam dėt, ar kepyklą, ar ką? Kepyklą daryk, bet ne, nuo kepyklą padaryk. Ne, torčių, va, torčių, rek, torčių. Kepyklą jau taip padarysiu. Bet torčių daryk, torčius daryk. Gerai. Jau turėsiam 20 torčių. Gerai, egi mūsų numsų dėliok tus torčius. Agi, ką pažinus, kur ateiti, kur aš turėjau neturėjus maistą? Na, žinau. Čia bugs ir šveisas. Ai, bet jau negaliu. Ai, baigiai skirbis. Va, turiu kitą. Aha. Aš tau duosiu vien wooden shovel ir pikė. Woodens? Na. Gerai, daug. Čia jau. Nors net daugiau daug. Pasiimt, na?
Tūla. Einam, dasiek. Kur tu čia skirpa dabar? Nu, netyčia. Ei, gerai, šiandien čest pasidaryt, jau čia aš turėjau padėsiu. O, taki, mūsų nums čest daryti. Aha. Čest vas tave, ne? Ne, juk čia į tą sersu tau plugin, kad negal, jums iš kitų čest. A, taip aš šiandien jums jums čest. Ma, aš tik būsiu. Kur tu esi? A, taip, stai, aš matau šitą. Beveik matau, tau lyg matau. O, tavo jau vis matau. Šiandien. Yeah, čestas. Yes. I said. Gerai, čia mano pusė, čia mano pusė, čia tavo pusė. Skirstom, va. Sulik šitą liniją. Va, čia tavo pusė, čia mano pusė. Gerai. Jeigu reikės, kuo nors aš pasakyk, iškepsę badatą nors. Gerai. Jeigu tau reikės dėkiamvų, tai galiu užduoti, aš turiu štai biškį. Ne, o jeigu reikės, kad nors mamotis, aš tau duosiu. Ne. Štai kas yra draugystė. Dar atris, koks tris Iron Mace į apčiuos. Nori kiaušinio. O tu neturi, kad nors valgyk, nors man reik valgyk. Tu jau paturėsiu. O? Valgyti. Ir pamatėms. Bet greičiai žinoks, aš tu jau padvėjau. Aš kaip krokodilas. Tykau. O, du pigai. Ha, ha. Kur bėgi, pigia, kur bėgi. Greičiai panašnus, baig padvėjęs, on snablet. I'm running on sunshine. Whoa. I'm dying. No. I'm eat. Sick. Wait. Eat you, motherfucker. Okay. Oops, I'm going to bullshit. Septynių lūsnėlių statyrių. Ne. Aš nevėjim. Ne. Exactly. Ne. Kur mūsų namo bija? Nu, nebe. Rekap nors pasižymė į savo nums. Ei, iš krafti tėvų pripaliko. Už kuris bokšį tėvyką. Ne, aš pasirsiu, kad kumbarėlį, kur bus mon mining house. O, čia nebūtum gerai. Čia irgi nebėra, ne. Viskas nukapuojais. A! Tu gerą medienkėlį. Diko. Grįn palika. Nepaliko, ne vien dabar. Nu, nu. Pats ko? Nesikirpo aš. A. Gera. Gera, ak, darbauti jis. A, gera, tai jau vien darbauti. O man reikia pasiūrį kraftinti. A, jau atvirti. Šiaip turi crafting table. Jau iš pradžių turėjo. Jo, jeigu abu turėjom po vieną crafting table. Mes pasakysim žiūrovam vieną dalyką, kad mes turėjom deimantinius įrankius, bet čia survivalo, dėl to visus įrankius pasidėjom. Na, giliai pirinė. Na. Šitą gali džiūrėt, matot, ne vieno deimantinių įrankių nėra. Ir paspausti oraidę. Aš jau ulą neturiu. Taimine, čia miršą paspausti o raidės. Kau tokios? O raidės. Kam tuos? Žinai, ne aš. Kam? Nu, ne. Ne, nu, aš gers monikas vis laikas pamirštų. Ir panuos pamėžiu, bet ne. Kur čia pamiršą? Ir bėgiu vėl kapdurnėjus. O tu toks nesis? Nu.